Bonjour, kaip smagu man su jumis ir vėl susitikti. Šiandien yra be galo graži ir saulėta diena, tik tiek, kad už lango spaudžia toks mums labai neįprastas šaltukas. Ir aš už poros valandų važiuosiu į oro uostą pasitikti mūsų svečių iš Prancūzijos, tai labai tikiuosi, kad jie neįsigas mūsų neįprasto lietuviško šalčio. Ir ką mes šią savaitę veiksime, tai iš tiesų jinai bus tokia pakankamai aktyvi ir labai įdomi, nes kartu su mūsų svečiais iš Prancūzijos apkeliausime nemažai restoranų, viešbučių ir turėsime mūsų studentų egzaminą bei seminarą profesionalams. Manau, kad jums bus tikrai įdomu pamatyti, kaip mes čia dirbame ir šiandieną, kai pasiimsiu svečius iš oro uosto, leisiu jums šiek tiek pailsėti ir tada važiuosime į El Mercado restoraną. Ten rezervavau staliuką vakarienį, tai susitiksime ten. Iki! Šiandien spaudžia minus 14 ir dabar ką darysiu, tai važiuosiu pasiimti mūsų svečių iš viešbučių ir apsistoję skirtingose viešbučiuose, susirinksiu juos ir važiuosime, nežinau kaip čia įvardinti, ankstyvų pietų arba vėlyvų pusryčių, apsitarsime kaip šiandieną vertinsim mūsų studentų egzaminą ir vertinsim jų tokias darbo knygas, vadinamus bukus, tose bukose yra mūsų studentų visi pusmečio egzaminai, fotosesijos, namų darbai ir tada pirmai valandai važiuosim gąsdinti mūsų studentų. Man jau šiek tiek net gaila, žinau, kad jie labai stresuoja, labai jaudinasi, labai nori padaryti patį geriausią savo rezultatą parodyti. Labai tikiuosi, kad jiems pavyks, aš tikrai labai didžiuojuosi ir tikiuosi, kad jiems šiandien tikrai seksis ir viskas puikiai pavyks. Tai važiuojam su manim. We'll be right back.
d'être ici avec vous, de faire la remise des diplômes. J'espère venir bientôt. The good job and beautiful makeup and wow. Thank you, bisous, bisous. Bye bye. Išlydėjau mūsų svečius į oro uostą, visi patenkinti ir laimingi, ypatingai aš, kadangi mano pusės metų projektas puikiai pavyko, ir kitą savaitę žadu važiuoti šiek tiek pailsėti, pasidaryti atostogas Birštone, vykti pas spa, kamerą pasiimsiu kartu su savimi, tai keliausime kartu. Nu, kam patinka mano video, labai kviečiu subscribe'inti mano kanalą. Iki!